Labadiena, Daivarai. Labas. Noriu pakalbėti su jumis apie elnių kveslių treniruotis, apie elnių rujos laikotarpį, kas ją vardinasi, galima pasakyti. Dar nevyko stirnino ruja, bet mes jau, aš manau, kad daugelis medžiotojų pradeda galvoti apie atostogus rugsėjo mėnesį, apie elnių kvietimą, apie elnių medžioklį rujos metu. Tai žinoma, kad pakviesti elnią yra labai smagu, įdomu ir jeigu pasisekė, tai gali apžiūrėti elnius prieš sumedžioti. Tai būtinai yra toks didelis medžioklės sritis. Noriu tavęs paklausti, žinau, kad Lietuvos elnių kveslių asociacija irgi rengia kursus tokius mokymus medžiotojams. Ir noriu, kad tu man papasakotų, kokie planai dabar yra šiame srityje. Ar bus kažkokie kursai, seminarai, kur vyks, kaip galima ir registruotis, viską apie šitą klausimą. Tai kiekvienais metais seminarai vyksta visoje Lietuvoje. Čia priklauso viskas nuo norinčių išmokti žmonių skaičiaus. Tai mes darome seminarus atskirai medžiotojams, darome būreliams, darome atskirai netgi įmonėms, yra, kurie užsakinėja tokius mokymus. Tai tikrai jie vyks, jie prasideda pas mūsų rugpjūčio mėnesį, vyksta visą rugpjūtį iki elnių rujos, o paskui visi šiandien mišką, visi kartu, tie, kurie mokinomis, tie, kurie mokina. Tai čia yra mūsų kasmetinė veikla ir jinai bus šiemet vykdoma taip pat. Ir tikimės, kad kaip ir kitais metais vis daugėja tų norinčių, tai iš esmės manome, kad bus nemažai jų. Sakyk, aš teisingai suprantu, kad moksleiviai gali paskui prasidedant ruja kartu su mokytojais, dėstytojais išeiti į mišką ir mokytis praktikoje? Ar ne? Mes tą praktikuojame ir darome, ir žmonės, kurie pasimokino po mūsų kursų, mes jie kviečiame eiti kartu į mišką ar į jų plotus, į mūsų plotus parodyti, kaip daryti natūroje. Tai yra daroma, tai yra natūralu, nes tikrai žmonės per vieną valandą ar dvi neišmoksta to viso, ką reikia žinoti, dėl to mes praktikuojame ir tą, mes ieškome tokių žmonių, kurie galėtų atstovauti Lietuvą čempionatuose Europos. Tai per tą mes taip bando žmonės pritraukti, privilioti prie šitų amatų. Šito sporto galima pasakyti. Taip. Klausyk, jeigu kas nors dalyvauja kursuose, tai yra teorija, galima pasakyti, kažkur patalpose, o paskui gamtoje. Tai jeigu jūs nuvažiuojate į kažkokių medžioklinių būrelio plotus, tai jūs irgi ten vietoj ištyrite, kas, kur, kokie vėjai, kokie sąlygos, koks miškas ir kokie laukai. Ir tada paskui aiškinat medžiotojams, kaip tą visą panaudoti. Ir taip, tikrai? Taip. Tikrai taip, tą, ką tu sakai, yra taip, būtent važiuojame į to medžiotojų plotus, jam paaiškiname, kaip elgtis, kur eiti, ką daryti, kaip kviesti, nuo ko pradėti ir panašiai, taip mes tą darome. Ir kaip, ko gero, jūs žinote, kad kiekvienais metais mes rugsėjo mėnesį darome ir mokykloms renginį, į kurį kviečiame visus vaikus, su tėveliais atvykti į mišką, darome kartu su valstybinė miškų urėdija. Tai vyksta Jurbarko rajono Kalvelių girininkijoje dažniausiai būna ir tikrai susirenka daug vaikų ir įspūdis yra belekoksai, kada pamato elnį, tai jau šalti. Pernai buvo įspūdingi metai, matėme ne vieną elnę ir eidami prie elnių sutikome šernus, tai tikrai vaikam tai yra didžiulis įspūdis. Oi, labai įdomu. O kur galima surasti informaciją ir kas svarbiausia, kur galima įregistruotis į tas pamokas ir į šitą ekskursiją vaikams, kur tą informaciją galima surasti? Mes kiekvienais metais rugsėjo pradžioje paskelbėme informaciją savo Facebook'o puslapyje, paskelbę valstybinių miškų urėdiją, Jurbarko skyrius, tai mes tą darome kiekvienais metais ir šiemet manome, kad rugsėjo pačioje pradžioje paskelbsime ir kažkur tai apie 15-20 dieną paskirsime kažkurią dieną ir važiuosime su vaikais į mišką. O čia mokyklos dalyvauja, taip? Taip. Labai įdomu. Gerai, nu, labai faina, nu, tokia gera informacija. Jeigu nori koksai klubas ar skyrius LMŽD pasimokinti, padaryti, tai tikrai gali kreiptis asmeniškai į mane, gali kreiptis į Rytį Andriuškevičių, Tautvydą Pankevičių, mes susiderinome laikus ir tikrai atvykstame jums patogią vietą, kur jums patogiau jūsų klubus, pamokiname, parodome praktiką, tai tikrai visus kviečiam mokintis, nes tai yra
medžioklis būdas, kuris suteikia malonumą. Ir tas nušuvimas, sumedžiojimas žvėries tampa antrailis dalykas. Svarbiausia yra jau su žvėriu pažaisti, pasikalbėti, kaip aš sakau, apie tai tu gauni pasikalbėti kelias valandas su juo, jau yra tas lygis, apie kurį mes ir kalbame dabar. Dar vienas klausimas. Kaip ilgai vyksta mokymai? Jeigu jūs išsivažiuojat į medžiotojų būrelio plotus ir namelį arba kažkur kitur, kiek daug laiko trūksta tie mokymai? Mes renkame grupės apie 10 žmonių, maksimaliai 12 žmonių vienam dėstytojui. Ir tokie mokymai vyksta iki 5 valandų, nes ilgiau nei vienas negali ištemti savo balsu. Ir tai jau būna ribata, kada jau balsai sunkiai valdomi yra. Paskui prasideda praktika, jeigu yra noras. Tai 10 žmonių grubiai apie 5 valandas vyksta mokymai. Tai neilgai. O pakartotinai galima, pavyzdžiui, jeigu vienas būrelis ar vienas asmo nori pakartotinai mokytis, irgi galima? Taip galima. Mes, sakykime, kada vyksta pirminiai mokymai, už mokymus renkame pinigus. Tuos pinigus panaudojame išvykai į Europos čempionatus, rengti Lietuvos čempionatus. O jeigu žmogus jau nori vykti kartu su mumis, arba dalyvauti Lietuvos čempionatuose, mes niekados neimam pinigų iš jau antrą kartą. Jeigu žmogus nori toliau mokintis, vilioti miške, tada tai kainuoja vėl iš naujo. Bet jeigu žmogus sako, aš ateinu šiemet, noriu Liepos mėnesį būti čempionate pas jūs dalyvauti, mes kaip žmogų mokiname nemokamai, jam parodome, mokiname, todėl tie dalykai ir taip mes skatiname, kad žmonės ateitų, mokintųsi ir kviestų elnius. Tai apie elnių kvietimą, apie mokymus galima surasti informaciją Facebook'o jūsų puslapyje, Elnių kvieslių asociacijos puslapyje, taip? Taip. Ir registruotis į Elnių kvieslių čempionatą irgi galima pas jūs Facebook'e. Taip, taip, tikrai taip. Galim. Gerai, būtinai pridėsim komentaruose nuorodą tiesioginę ir galėsit surasti visą informaciją. Nu tai ačiū tau, Daivarui, ačiū. Tai iki pasimatymo noriu pasakyti čempionatė, būtinai atvažiuosim, todėl kad norim parodyti, kaip jums sekasi ir labai dabar man įdomu ir su tuo jo noriu susipažinti ir pažiūrėti, kaip jam vyks. Ačiū, Katerina, tau. Ačiū labai. Viso gero tada, iki pasimatymo. Iki. Nepamirškite paspausti mygtuką prenumeruoti, kad palaikytų mūsų kanalą. Kuo daugiau sekėjų, to geriau mes galėsim veikti, to daugiau kūrybinių vaizdo įrašų galėsim sukurti. Ačiū Jums, ačiū tiems, kas mūsų jau palaiko ir paspauskit mygtuką prenumeruoti ir varpelio ženklelį.